Tavo protas nepalūž. Bet dažniausiai tu palūši fiziškai. Skirtumas tarp nugalėtojų ir pralaimėtojų neturi nieko bendra su genais. Nei su potencialu. Jausi skausmą, kokio dar neteko pajusti. Tai būti ir turi. Tik taip gali pažadinti raumenis. Tik įdirbis padės pasiekti tobulumą. Ir jei žinai tai, gali pasiruošti protiškai. Rodos kažkas ne taip, nori pasiduoti, bet reikia judėti pirmin. Ir nors lankaisi sporto klube, aukoji savo laiką, pasižiūri į veidrodį ir nematai pasikeitimų. Taip yra ko gero todėl, kad nespaudai savęs pakankamai, kad tavo kūnas pasikeistų. Pabandęs ir nepastebėjęs pasikeitimų meščiau ir aš. Bet prieš pradėdama šią kelionę turi suprasti, kad prieš pasiekimus bus nuosmukių, tačiau pasiekimai bus didesni nei bet kada. Aukok save. Aš negaliu pakilti. Spaudžiu save. Man tai netrukdo. Kadangi ryt aš pakilsiu. Ir vėl, ir vėl. Stengsiuosi įveikti savo praeitą treniruotę. Ne tas bičas, kuris turi tinkamus genus laimi. Ne tas su didžiausiu potencialu. Laimės tas, kuris pasiryš bandyti vėl ir vėl. Tas bičas, kuris laikys rankas aukštai. Tas bičas, kuriuo turi būti tu. Prižiūrėk save, tai ką valgai, savo treniruotės, jausmus. Pasidaryk pirmos dienos nuotrauką ir pasikabink ant veidrodžio. Tu tokių niekada nebūsi, atsisveikink su juo. Ant nuotraukos gal užrašyk savo informaciją, ūgį, svorį, viską, ką žinai dabar. Jei atrodys, kad sunku, daugiau nebegali, pasižiūri į tą ir matai, kad supisti pasikeitimai yra. Tikrai nebus lengva. Gyvenime laimi ne tie su tinkamais genais ir didžiausiu potencialu, o tie, kurie turi atsidavimo tam, ką daro, niekada nepasiduoda. Tokių turi būti ir tu. Po 90 dienų bėgsiu maratone, po 90 dienų dalyvausiu konkurse, po 90 dienų dalyvausiu klasės susitikime ir turiu atrodyti geriau nei bet kada. Po 90 dienų tapsiu tuo, kuo noriu būti. Įgyvendinti savo tikslui turiu 90 dienų, šiandien viena iš to 90. Turi rasti baimę, kuri arba sukurs tave, arba sunaikins. Aš myliu baimės. Kodėl? Už kiekvienos baimės slepiasi žmogus, kuriuo nori būti. Baimę mes išsigalvojame, vadinasi jos nėra. Sukūrė ją, vadinasi gali ir sunaikinti. Susidūrė su baimėmis. Suprasi, kad jos nėra tokios didelės. Susidūręs kartosi savo. Dieve, kodėl visada bėgau nuo jų? Jos tokios bevertės. Jei kovoju su savo baimėmis, energijos neprarandu. Tik tą neigiamą energiją. Baimę. Sunaikinus ją, ji grįžta pasitikėjimu. Ką dar aš galiu? Kodėl bėgu nuo to, nuo ko nereikia? Ką dar galiu įveikti? Pirmyn, atiduok visą save. Jei nepavyks, bet tu pabandėjai. Aš susimoviau 10 kartų, tačiau visada kartodavau savo. Kas jei aš galiu?